Lietuvos Šindokai Kan Karate Federacija naująjį 2011-2012 metų kumite rungties sezoną lapkričio 20 dieną pradėjo Vilniuje. Šiame turnyre Vilniaus taurė 2011 be vilniečių dalyvavo nemažas būrys sportininkų iš Kauno, Alytaus, Klaipėdos, Prienų, Visagino ir Jonavos sporto klubų. Nuo Lietuvos čempionato praėjo nemažai laiko, todėl sportininkai jau buvo pasiilgę sportinio jaudulio ir noro nugalėti. Taip kaip ir praėjusį sezoną visiems dalyvavusiems turnyre buvo skiriami reitingo taškai ir tik patys stipriausi galės dalyvauti 2012 metų Lietuvos čempionate. Daugiausiai reitingo taškų gavo tie, kurie turnyre iškovojo pirmasis vietas. Tai Donatas Bruožis, Tomas Karpius, Tomas Pukinskas iš klubo Tora, Gytis Naujikas, Kestutis Kavaliauskas iš klubo Du Vilkai, Sergei Herkabliuk iš klubo Kovotojas, Rokas Litvaitis iš klubo Godžiurių, Adam Blui, Tomek Godlijevskij, Ignatov Ernest, Diana Kolesnikova iš klubo FMC, Jonaviškiai Dominikas Bukantas ir Tautvydas Malinauskas bei Julius Dereškevičius iš klubo Spektras. Naujajame 2011-2012 metų sezone Lietuvos Šindokai Kan Federacija numato surengti ne tik jaunimo, bet ir suaugusiųjų Lietuvos čempionatą. Todėl jau šio turnyro metu įvyko dvi suaugusiųjų reitingo kovos. Pirmoje kovoje pergalę šventė visaginietis Oleg Dorodnov klubas Kovotojas. Jis nugalėjo Klaipėdos klubo RKMC atstovą Ilja Talonov. Antroje kovoje nugalėjo Vilniaus atstovas Gediminas Imbrasas klubas SMC. O nesėkmę patyrė Kauno klubo Tor atstovas Paulius Stankevičius. Po šio turnyro dalyviams daug ilsėtis neteks, nes jau gruodžio 17 dieną Prienuose numatoma surengti Lietuvos Šindokai Kan Karate kalėdinį turnyrą, skirtą Prienų kovinės savigynos klubo Spektras 20-mečiui paminėti.